pakankamai iš tiesų jau senokai jisai nupieštas, tai jau aš gana retai ateinu čia pasižiūrėti, bet visai malonu prisiminti. Tai pats pavadinimas yra būti savimi ir jis yra apie vaiką, kuris kantriai rišasi batelius ir čia yra tas momentas, kai jisai atsistos, išsities ir žengs į sceną. Tai yra iš tiesų apie buvimą savimi, apie nebijojimą būti savim. Ypač, manau, kad iš tiesų labai svarbi yra vaikystė žmogaus gyvenime, kad sudaryti vaikų sąlygas, augti teisingai, siekti savo tikslų ir tas yra labai svarbu. Manau, kad čia galbūt per asmeninę patirtį viskas atėjo. Galbūt šiek tiek man asocijuojasi su mūsų laisvė, su šalimi, dėl to, kad mūsų laisvė dar labai jauna yra ir kantriai mažai žingsneliais eina į tą teisingą kryptį. Iš tiesų tai labai nuostabu ir labai džiaugiausi, man labai malonu, kad žmonės nešios, ypač jeigu jiems patinka šitas piešinys ant maikutės, kodėlgi ne. Ir jis galbūt nuskatins žmonės būti savimi, kurti daugiau, siekti savo tikslo, tai čia yra labai svarbu. Bet kokioje srityje, ne tik kultūriniai, tai ir sporte, ir versle, ir kodėlgi ne. Nes tai ir yra tikslas viso šito piešinio. Aš pati esu dailininkė ir dar dirbu mokyklos, paaugliais, tai aš matau tą visą procesą ir man atrodo, kad turi jungtis tie dalykai ir tam, kad šviesti kultūrą, atiduoti ją žmonėms, tai jie turi kaip ir kolaboruotis kartu. Tai čia yra labai svarbu. Tai geras tikslas.